kaip atpažinti žmogų, kuris tikrai pasieks tikslą. Labai paprastai. Ta žmogus turi panašus į tokį žmogų, kuris labai labai nori tualetą. Vat įsivaizduokit, jūs labai labai norite tualetą. Ir labai norite tualetą. Ar pas jūs bus pasiteisinti tokie, kad aš neradau tualeto. Ieškojau, neradau. Tu negali, tu taip jau kenti, kad ar neradau. Arba aš nuėjau ir buvo uždaryta. Pasibeldžiau, niekas netidarė. O, gerai, jis įspėjo, pasikojas ilgus, jis gida bėgo greit, o aš nespėjau. Aš neturiu pinigų. Apsisijojau, ne? Aš jau, žinokit, pripratau tai daryti, 6 kartus apsisijojau, man pastoviai nepavyksta. Aš nuolatos įsijojau į kelnes. Dar ganas baisiau. Tai negali būti, suprant, tai negali būti, jeigu žmogus taip kalba, turi būti toks, kaip nori į tualetą. Jis nesako, man trūko motivacijos, aš ėjau, bet persinorėjau, labai norėjau, arba ten, ir taip toliau, taip toliau, tai yra nerealu. Ir jeigu jūs rasite tokį žmogų, arba jūs toks žmogus, va tada jūs galite pasiekti viską, kaip tas, kuris nori labai į tualetą.